Labas vakaras visiems. Porų gilės muzikos ir Lūjino kalbos. Dabar man kalbėt gana sudėtinga darosi, nes viena vertus jaučiuosi įpareigotas kažkaip pataikyti į bendrą tonaciją, nors Laurynas čia pasikuklinęs prisistatė kaip nemuzikalus žmogus, bet aš tai sakyčiau, kad greičiau priešingai. Nežinau kaip jums, bet man tai visuomet jo kalbėjimas atrodo labai įtaigus, pirmiausia dėl to, kad jis kalba taip tarsi dainuotų. Ar dar tiksliau sakyti, turbūt galima būtų tarsi giedotų. Ir kaip tik va tai mane labiausiai ir žavina. Aš su Laurynu susipažinau, kai jisai įstojo Vilniaus universitete studijuoti religijos studijų programoje, magistrantūroje. O po to turėjau laimės ir garbės vadovauti jo daktaro disertacijos rengimui, disertacijos, kuriais sėkmingai apsigynė, na ir dabar, kaip matot, puikiausiai, kaip daktaras reiškiasi įvairiose srityse labai sėkmingai. Prisipažinsiu, kad man pačiam kalbėti va, tokiu formatu, kaip čia šį vakarą tenka, labai keblu dar ir dėl to, kad nusprendžiau, jog esu beviltiškas plepys ir kai pradedu šnekėti, nors prisižadu savo tris kartus persižegnojęs, kad tikrai kalbėsiu neilgiau kaip pusvalandį, bet paskui paprastai išeina taip, kad publika ima skirstytis patiliukais ir galiausiai tenka man pačiam vienam užbaigti pokalbį su savimi pačiu. Na, nežinau, gal šį kartą pasiseks šiek tiek geriau. Laurynas čia savo pristatomajame žodyje paminėjo, kad neseniai Vilniaus universitete baigiau su kolegomis vykdyti bendrą tyrimą į projektą, kuris vadinasi postsekuliarus būvis. Ir ten, tyriant šitą reiškinį, apie kurį pabandysiu pasakyti keletą žodžių, na, mano akise išryškėjo tokia labai svarbi sąvoka, turbūt galima sakyti, ne mano paties sugalvota, būtent religinio nemuzikalumo sąvoka, kuri, kiek supratau, Laurynui čia irgi patiko ir įtariu, kad iš dalies dėl to jis mane ir pakvietė iš šio vakaro mūsų susitikimą. Postsekuliarybės ar postsekuliaraus būvio projekto tikslas buvo, na, šiek tiek, kiek tai apskritai įmanoma šitai žemiškoje kondicijoje, pasiaiškinti mūsų dabartinę būklę, kur mes atsidūrėme. Mes tai reiškia ne vien tik tai tie, kurie čia susirinkome, bet ir visi kiti, kurie neatėjo, gal net ir nežinojo apie tai, kas šį vakarą vyksta. Pasikuriarus būvis tai yra būvis, kuriame egzistuoja šiuolaikinė žmonija. Na ir pačią šitą sąvoką į apyvartą paleido, turbūt nepamiluosiu, jei pasakysiu, vienas iš žymiausių šiuolaikinių vokiečių filosofų, Jurgenas Habermasas. Jam dabar jau 95 metai ir vis dar gyvena ir pakankamai aktyviai reiškiasi, daug dieve, kad tai dar testusi kiek įmanoma. Ir šitą sąvoką jis pasiūlė apibūdindamas, na, sakyčiau, tam tikrą lūžį, kuris įvyko palyginti neseniai. Tiksliai sunku, kad būtų turbūt kalendorijoje pažymėti datą, kuomet sekuliari visuomenė virto postsekuliare.
Bet kad tai įvyko, bent jau Habermasas yra įsitikinęs, na ir jo argumentai man pačiam atrodo pakankamai įtikinami. Čia turbūt reikėtų pradėti vis dėlto nuo priešistorės to, apie ką dabar pradėjau kalbėti Jurgeną Habermasą prisiminęs. Būtent nuo to, kas gi vyko, na, pirmiausia, vakarų kultūroje, kuri mums visiems yra benerdimiausia, bet ne tik tai šiuo atveju svarbu, o svarbu ir tai, kad visgi kuo toliau to aiškiau darosi, kad vakarų kultūra tampa globalinė kultūra, jinai apima visą žemyną, įvairias tautas ir įvairias kultūras persmelktama. Ir, na, galima turbūt sakyti, jog to, kas vyko pradedant daugiais laikais, tai reiškia maždaug nuo 16 amžiaus vakaruose, yra susijęs su trim tokiais tarpusavyje glaudžiai susijusiais dalykais, trim tendencijom. Pirmiausia, tai yra racionalizacija mūsų viso gyvenimo, kuomet kitaip negu, kiek galima spręsti, anksčiau gyvenę žmonės, mes gyvename vis labiau apskaičiuodami ir tuo būdu planuodami savo ateities veiksmus. Antrasis momentas tai yra tai, kas vadinama modernizacija. Tai, ką mes pastebime vėlgi kiekvieną akimirką ir kiekvienoje vietoje, kur neapsilankome, būtent, kad vis dėlto šiuolaikinis pasaulis lyginant su tuo, ką mes dar galime aptikti įvairių liekanų iš ankstesnių laikų pavidalų, gerokai skiriasi. Jis yra modernus būtent tuo, kad mes žymiai greičiau judame, žymiai erdviau gyvename, žymiai daugiau šviesos yra mūsų gyvenime, šviesos tiesioginė to žodžio prasme, turiu omenyje elektros apšvietimą, kuris, kaip pagalvoju, netoks jau senas dalykas ir nesunku įsivaizduoti, kaip mūsų proseneliai galėjo apsieiti be elektros lempučių ir panašiai. Kažkaip panašiai galima būtų tą modernizacijos sąvoką ir suprasti, kas čia turi man omenyje. Tavo trečias momentas tai yra sekularizacija. Būtent tai, kas šiuolaikinį gyvenimą transformuoja, ar netgi, sakyčiau, deformuoja to, ką mes įpratę vadinti religiją kontekste. Būtent sekuliarus pasaulis, na, ko gero, nedidelis bus nukrypimas ir supaprastinimas, jeigu pasakysiu, kad sekuliarus pasaulis tai yra pasaulis be Dievo. Pasaulis, kuriame žmonės gyvena, tiesiog gyvendami šiame pasaulyje be jokios sąlyčio su tuo, kas dar palyginti nesenai buvo vadinama anapusybė. Na ir mano minėtas Jurgenas Habermasas šiaip jau garsėjo kaip toks racionalizacijos, sekularizacijos ir modernybės šalininkas. Jis buvo filosofas, kuris visgi savo filosofiją bandė pagrįsti, kad visi tie trys tarpusavyje susiję procesai, tai yra paprastai sakant geras dalykas, kad reikia džiaugtis, jog mes jau esame įsibėgėję ir stengtis tą
įsibėgėjimą didinti, pagreitį jo skatiną. Bet 2001 metų, na, 2001 metai šiaip jau paprastai dabar siejami su musulmonų mirtininkų ataka prieš bokštus dvynius New York'e. Tai yra didžiausia katastrofa, kuri daugeliu istorikų lyg ir savotišką brūkšnį deda tarp to, kas buvo iki rugsėjo 11-osios ir tai, kas buvo po. Nesiginčiusiu su tuo, bet Habermasas, nepaisant to, kad sakydamas kalbą, kurioje pirmą kartą žodis postsekuliari visuomenė pasirodė, jis kalbėjo būtent praėjus porai savaičių po šitos baisios tragedijos, visgi kame kitame matė tam tikrą pokytį. Na, galima būtų galvoti, kad visgi tai, ką padarė tie vyrukai užgrobę lėktuvus ir vairavę jos, atsiprašau, į dangoraižius ir pražudė tiek daug žmonių, o sykiu ir patys žuvę, tai yra vis dėlto vienaip ar kitaip religiškai motyvuotas veiksmas. Ir jie ir patys lyg ir šitai, kol dar gyvi buvo ir galėjo kažką pasakyti, pabrėždavo. Tai buvo būtent šahedai, kurie už tikėjimą aukoja savo gyvybės, kovodami su blogiu. Ir šiuo požiūriu čia lyg ir galima būtų išvelgti tam tikrą priešingą judesį tam, ką sekularizaciją vadiname, kad štai religija vis dėlto nedingo. Ji gyva ir ne tik gyva, bet dar ir parodo savo jėgą, didžiulę jėgą, tik tai tiek, kad ta jėga ateina iš islamo. Krikščionys nieko panašaus negali pasiūlyti. Bet Habermasas į kitą dalyką atkreipė dėmesį, būtent į pokyčius, kurie vyksta kitoje srityje, būtent toje srityje, kuri iš tiesų labai sparčiai vystosi ir nelabai aišku, kur link tas vystymasis mus nuves, turiu menyje, genų inžinierija. Tai yra tai, kad šiuolaikinis mokslas, šiuolaikinis gamtos mokslas yra pajėgus jau pakankamai giliai, taip sakant, įsiskverbti į žmogaus prigimtį ir keisti žmogų pagal savo užgaidas ir norus. Tiesiog manipuliuodamas žmogaus genais, jis gali klonuoti tą patį žmogų daugeliu egzempliorių, paleisdamas į pasaulį, arba keisti jo savybes ir panašiai. Ir va štai čia Habermasas mato problema, su kuria žmonės susidūrė pirmą kartą. Būtent, kad griežtai kalbant, visos tos racionalios teorijos, jos negali atsakyti į klausimą, ar turėtume mes vis dėlto leisti toliau vystyti šitą sritį, genų inžinierijos sritį, ar vis dėlto čia mes šitaip elgdamiesi peržengėme kažkokią ribą, už kurios jau mūsų visų kaip žmonių laukia pražūtis. Mes neturime jokio atsakymo. Ir Habermasas, nepaisant to, kad vis dėlto pripažįsta esas, na, paprastai tariant, ateistas, jis visgi nieko geresnio nemato, išskyrus atsigręžti vėl į religijos paveldą, pirmiausia į
krikščionišką paveldą ir būtent ten ieškoti atramos žmogaus orumui apginti. Racionalus mokslas nepajėgė šito padaryti ir genų inžinerija yra akivaizdus liudijimas, kad nepaisant didžiulių pasiekimų ir daugybės gerų dalykų, kuriuos mokslininkai žmonijai padovanojo, čia mes iš tiesų atsidurėme tokioje vietoje, kur pasijuntame bejėgiai, kuomet paties žmogaus prigimtis tampa manipuliacijos objektu, galima manipuliuoti žmogaus prigimtimi, ją keičiant. Na ir Habermaso siūlomas tolesnis projektas, būtent postsekuliarybės projektas, tai yra bandymas visgi neatsisakant sekuliaraus gyvenimo būdo, vis dėlto bandyti ieškoti religinėje tradicijoje, galima sakyti, tų vertybinių pamatų, į kuriuos atsirėmus mes tik tai ir galėtume save vienai per kitaip išgelbėti. Nelabai aišku, kokiu būdu, bet viena aišku, kad kitaip gali, paprastai tariant, liūdnai baigtis mums visiems. Bet čia aš norėčiau dar į kitą, man taip pat labai svarbų autorių atsigręžti ir priminti. Na, Habermasas, jis dar, ačiū Dievui, tebe gyvas. Kitas autorius, tai yra Maksas Vėberis, kuris jau daugiau kaip 100 metų yra amžinatilsis. Bet Maksas Vėberis čia man svarbus kaip tik kaip autorius antrosios sąvokos, kurią Laurynas, pristatydamas šitą mano kalbelę, paminėjo. Būtent religinio nemuzikalumo sąvokos. Kas čia turime omenyje? Viename iš laiškų Vėberis save patį taip apibūdino ir buvau net pasiruošęs pacituoti tiksliai tą vietą, bet paskui pagalvojau, kad geriau tiesiog, kiek įmanydamas, trumpai perpasakosiu. Ten mintis maždaug tokia, jisai rašo savo bičiuliui, kuris taip pat kaip ir Vėberis yra religijos sociologijos specialistas, visą tai vyksta 20 amžiaus pradžioje. Vėberis rašo apie save šitaip, sako, aš esu religiškai nemuzikalus. Tai nereiškia, kad antireliginis ar religinis, bet tiesiog neturiu va to, kas paprastai žodyje muzikalumas yra įdedama kaip prasme. Šiaip jau Vėberis buvo didžiulis melomanas, jis puikiai ne tik kaip klausytojas, bet ir kaip teoretikas puikiai išmanė muzikos teoriją ir šiuo požiūriu, manau, čia tas jo pavartotas palyginimas religinio muzikalumo nėra toks visiškai tuščias, kad tai yra kalba žmogaus, kuris, na, taip sakant, supranta, ką tai reiškia. Ir religiniu nemuzikalumu jis vadina būtent šiuolaikinio žmogaus, kuris gyvena sekuliariame pasaulyje, nesugebėjimą, panašiai kaip muzikos atveju, išgirsti tam tikrų dalykų. Ir skaitydamas Vėberio ir Habermaso veikalus, aš pagalvojau, kad iš tikrųjų, kai šiuolaikinis žmogus
dar bando kažką paklausti apie religijos prigimtį, apie jos vaidmenį nuosavame gyvenime, ar tai, kas apskritai nutiko su religija šiuolaikinėje vakarų kultūroje, tai pagalvojau, kad čia galima būtų pasitelkti tokį, nu, man labai patinkantį, nes pas jį sugalvojau pavyzdį būtent iš muzikos taikymo kaip, nu, kaip vieną iš komponentų. Turiu omenyje muziką kine. Nežinau, ar kam nors iš jūsų atėjo galvą paeksperimentuoti ir pabandyti pasižiūrėti kokį nors filmą, išjungus muzikinį takelį. Kas nutinka tuo atveju. Aš su savo studentais bandžiau šitai daryti ir rezultatas buvo toks, sakyčiau, labai pamokantis, kad ekrane mes matome lygiai tą patį, ką ir prieš tai matėme, kuomet tas muzikinis takelis buvo, nebuvo pašalintas, bet prasmė to, kas tenai vyksta, kažkaip išgaruoja. Viskas, kas ten dedasi, atrodo kartais net ir kvaila. Na, čia kažką panašaus galima būtų turbūt kino mėgėjams pasiūlyti, stebint senuosius, dar iki garsinius filmus, pirmosius filmus, kai dabar broliai Liumjerai 19 amžiaus pabaigoje pirmosius filmus pradėjo rodyti, tai jie labai greitai suprato, kad vien tik tas judantis vaizdas, kurį žiūrovai mato, jis vis tiek palieka kažkokią tuštumą, tuštumą žiūrovo sąmonėje ir labai greitai suvokia, kad būtina tam tikras muzikinis fonas, kaip sakydavo. Nu, tais laikais tiesiog buvo samdomas pianistas ar koks nors instrumentinis ansamblis, kuris gyvai tiesiog įgarsindavo tą filmą ir kiekvieną kartą kitaip šitaip darė. Bet kai dabar galvoju apie postsekuliarų būvį ir religinį nemuzikalumą, kuris jame išryškėjo, visą laiką galvoju apie šitą analogiją, kad mes gyvename pasaulyje, kuriame, na, iš tikrųjų, kažkas nutiko, kas nutiko į šitą klausimą, iš dalies Maksas Weberis atsako, kad tai yra to pernelyg didelio racionalumo pasekmė, tai, kad mes tapome religiškai nemuzikalus, mes nepajėgime išgirsti kažko, išgirsti netiesioginę prasme, o greičiau perkeltinę, kaip metaforą, išgirsti kažko, kas nuolatos lydi kiekvieną mūsų gyvenimo akimirką ir kas tik tai ir gali suteikti tą akimirkai prasme. Na, kai pripranti prie tokių nebylų filmą primenančių gyvenimo būdų, tai gali atrodyti, kad kitaip negali būti, kitaip niekad ir nebuvo, kitaip ir nereikia. Bet kartais nutinka, kad žmogus staiga supranta, kad jis kažko nesupranta. Suprasti, kad tu nesupranti to, kas čia vyksta tuo metu, kai mes savo gyvenimą gyvename, tai yra turbūt labai svarbus būtent postsekuliaraus būvio bruožas. Tiesiog pagauti save kaip, na, kaip tas mano minėtas Maksas Weberis save įvartina kaip tam tikrą luošį. Luošį, kuris neturi sugebėjimo tam tikrų būdų pajusti prasmę gyvenime. Nu, kažkaip šitaip aš įsivaizduočiau tą šiuolaikinę būklę ir iš dalies dėl to mane labai
žavė Lauryno aktyvumas ir veikla. Nežinau, ar Laurynas pritartų tam, ką galvoju apie tą jo veiklą, bet aš tai laikau tai savotišku, jeigu norit, religinės klausos ugdymu. Juk kartais būna, kad žmogus gimsta, kaip sakome, su meškos ar dramblio namintomis ausimis ir tu gali jam rūgilę prisiprašęs siūlyti klausytis nuostabios muzikos, jis vis tiek jos taip ir nesuvokė. Bet šiaip jau manau, kad daugelis žmonių, net ir tokie, kurie tą nejautrą jau turi iš prigimties, atrodytų, visgi gali būti, na, tam tikrą prasme patobulinti muzikinė klausa, gali būti ugdoma. Ir manau, kad muzikos mokytojų mokyklose pagrindinis uždavinys ir turėtų būti toksai. Lygiai panašiai ir tas religinis muzikalumas, jis taip pat turėtų ir galėtų būti ugdomas, na, viena iš tokio ugdymo formų, man atrodo, ir yra vat, šita Lauryno apologetika, nors dar kartą pakartosiu dėl viso pikto, nesu tikras, kad čia aš pataikiau į taikinį, o neprašoviau pro šalį. Ačiū. Tai profesoriau, kalbėdami postsekuliarų būvį, kuris kažką bendro turi su mūsų šiuolaikinė situacija ar šių dienų žmogaus situacija. Pabandykit mums dabar taip trumpai kažkaip žmogiškai pasakyti, kokia yra ta šiuolaikinė žmogaus situacija, kaip jūs ją matot. Kas yra tas dabartinis postsekuliarus būvis, kuriame mes atrodo save atrandam? Na, aš bijau, kad trumpai tai nesugebėsiu pasakyti. Jeigu sakysiu trumpai, tai nepasakysiu tai, kas svarbiausia. Galiu tik tai pabandyti, kaip man atrodo, pasakyti, kaip aš matau šio laikinę situaciją tokio, nu, taip sakant, vidutiniškai normalaus žmogaus, panašaus į Maksą Veiberį, kurį minėjau čia prieš tai kalbėdamas. Tai yra žmogus, kuris suvokia tam tikrą savo negalę. Ir ta negalė yra tokia, nu, sakyčiau, keistoka. Juk, vėlgi nežinau, sutiksit su manim ar ne, bet daugelis žmonių, kurie apie religiją bando mąstyti, net ir kalbėti, arba apie Dievą, tiek religija, tiek Dieva suvokia kaip, na, kažką vienaip ar kitaip naudinga, kad tai yra gėris, kuris teikia mums šiokią tokią naudą. Ir jeigu dabar mama vaiką moko kalbėti poterius ir prašyti gerojo gyvulio, kad jis suteiktų savo malonę, tai visą tai galiausiai įgyja tokia, nu, toks Dievo pakeitimas kalėdų senelių, sakyčiau, įvyksta. O juk iš tikrųjų, aišku, dabar pasakysiu dalyką, kuriam nesu įgaliotas, nes esu teologas, bet šiaip jau manau, kad teologai turėtų pritarti, jog žmogaus santykis su Dievu, teisingas žmogaus santykis su Dievu turėtų būti ne kaip gero kalėdų senelio ar dėdulės iš Amerikos ar dar kokio nors kitokio panašaus personažo, kuris čia už gerą elgesį gali apdovanoti. Dievas ne šitaip turėtų būti
suvokiamas ir ne dėl to turėtų būti garbinamas, o dėl to, kad gerbėjam pirmiausia ir priklauso. Ir bet, man atrodo, vėlgi dar dėl viso pikto prisipažinsiu, kad nesu tikras, kad aš teisus ir kad pritarsit man. Man atrodo, kad čia tam tikrą atvertimą šiuolaikinio religingo žmogaus sąmonė, reiškia tokio, kuris dar nėra paveiktas sekularizacijos tokiu mastu, kad jau pradėtų piktžodžiauti prieš Dievą ir aiškinti, kad religija tai yra blogiausia, kas tik tai gali būti. Šitokio žmogaus sąmonė, jeigu pasižiūrėsime, tai jinai yra tokia, nu, tokia happy-endo sąmonė, kad viskas gerai baigsis, jeigu tu gerai elgsiesi. Ir dėl to, kad ir mūsų šio vakaro susitikimas yra vertingas ir prasmingas, būtent dėl to, kad tokiu būdu mes galbūt galima porą taškų savo, taip sakant, amžinybės sąskaitoje įsirašyti už tai, kad čia gerą darbą padarėme. Ir tada šiek tiek daugiau malonių gausim po to, kai jau iškeliausim į geresnį pasaulį. Na, man atrodo, kad šio laikinio žmogaus viena iš didžiausių problemų tai yra ne tiek ta, kad iš tą religinę klausą yra, nu, gal ne visiškai praradęs, bet gerokai aplamdyta jinai yra. O greičiau tai, kad čia pasakius, vėl man tokia muzikinė metafora ateina į galvą, kad tai yra gyvenimas sudarytas vien tik tai iš konsonansų, kad disonansinių sąskambių nėra ir negali būti, to yra gerai. Ir kažkaip šitaip aš manyčiau tą pakenkta mūsų religinė klausa ir veikia galiausiai, kad mes norime klausytis tik tai tokių gyvenimo intervalų, kurie nemažesni už mažąją terciją, pavyzdžiui. Jeigu jau truputį rėžia ausį, tai blogai. Na, kažkaip šitaip, nežinau, kiek čia man pavyko atsakyti į tą klausimą, nes sakėt, Laurinai, kad trumpai kalbėčiau. O kai trumpai kalbu, tai nupjausto pagrindinės dalis ir lieka toks nelabai aiškus pašnekėjimas. Aš trumpą istoriją šiaip iš profesorius paskaitų, kiek aš atsimenu, būdavo taip, kad jūs pradedat kalbėti ir pasakojat tam tikrą dalyką, pasakojat temą, vyniojat, aš galvoju, aš jau pamiršau, apie ką mes ten pradėjom kalbėti, bet po to jūs pareinat, pasirodo, jūs nepamiršot. Tik reikia išlaukti to momentą ir tada, kai pareinat į tą vietą, iš kur buvo išėjęs, tada viskas taškai susidėlioja ant jį, kaip ir sakot, kad to ilgo kalbėjimo. Tai va, ta, aš iš jūsų labai taip gerai atsimenu, nes atrodydavo jau vienu metu kažkur, galvoju, gal aš kažko nepagaunu ir tada žiūriu, kad visa ta kalba vedė link to, ko reikėjo pagauti. Pažiūrėsim, dabar aš čia kažką pagavau. Per kitą prisiminimą tokį, jūs kalbėjot su vienu žmogumi, kuris yra malonus, bet save pristato kaip ateista. Ir jūsų paklausė kažko panašaus į, buvo tinklalaidė, jūs kalbėjot apie ateizmą būtent. Ir paklausė jūsų kažko tokio panašaus apie ateizmą kaip galbūt neutralią būklę ir tarsi čia žmogus ateistas, kuris yra, jis turėtų būti įtikintas religingų žmogaus, kad Dievas yra arba kad religija yra naudinga ir taip toliau ir panašiai. Ir jūsų atsakymas, aš mačiau iš jo veido, kad labai jį šokiravo, kadangi jūs visiškai ne taip atsakėt, o daugiau parodėt, tarsi, kad per galbūt tą religinio nemuzikalumo prizmę, kad tas, tai, ką mes galėtume pavadinti ateizmu, yra tam tikras stygius. Arba kaip Habermasas sakė, negalė, ne kažkokia, kažko trūksta. Tai ką dabar daryti su tais žmonėmis, kurių galbūt ir čia yra, aš nežinau, gal jie Anykščiuose vaikšto gatvėje, aš tikrai jo sutinku, kurie sako ne tik, kad religija, nu, sakykime, jinai kažką galbūt tau gali duoti, gerai, kad tu tiki, bet ne, sako, religija iš principo yra blogai ir man ne tik, kad nieko netrūksta, tai yra kažkoks toks kaip šašas, kurį reikia man nusikrapštyti, arba pūlinys, kurį reikia išpjauti tam, kad galėčiau aš galiausiai pagyti ir gyventi tą tikrą gyvenimą, prasmingą gyvenimą netgi.
Ir su juo, kaip jis minėjo, netgi kai kurie ateistai nebūtinai sutiktų. Sakytų, ne, kažkas čia iš tikrųjų yra ne taip, kažko man trūksta ir dabar ką su tuo daryti. Tai gerai, turim tą žmogų, kuris susipranta jau, yra postsekuliaraus buvęs žmogus, kuris susipranta šitą situaciją. Bet dar yra daug tokių žmonių, kurie vis dėlto mano dar, kad čia nėra jokios problemos, kaip tik problema yra religija, kurios reikia atsikratyti. Tai kaip tada kalbėti su tokiu žmogumu apie šitos klausimus? Bandyti jam padėti patirti gyvenimo neviltį? Oi, Laurinai, kad aš žinočiau, kaip kalbės su tokiu žmogumu, tai pasakyčiau iš karto. Atsiprašau. Čia specialiai tai padariau, kad jie negrįžinti šokas. Čia yra didžiausia problema, turbūt kiekvienam, kas dar nėra praradęs religinio muzikalumo ir kažką dar girdi, ką daryti su tai žmonėms, kurie kurti yra. Aišku, jau pats pasakymas, kurį čia pasiskolinau iš Makso Weberio, apie tą religinį nemuzikalumą, na, lyg ir tam tikrą diagnozę nustato, kad čia turime reikalą su žmonėmis, kuriems kažko stinga. Ir kai dabar šitai pradedame galvoti, tai sikiu tos pačios minties antroji pusė atgręžta į mus, įmų mus kelti vis aukščiau ir aukščiau ir mes pradedame apie save labai gerai galvoti. Aš tai manyčiau, kad va čia yra šitoje vietoje pagrindinė problema. Nu, aš vengiu kiek įmanydamas ir kol kas labai sėkmingai kokių nors diskusijų su tokiais karingais ateistais, tokiais tikinčiaisiais ateistais. Taip. Nors kiek teko vis dėlto dalyvauti tokio pobūdžio diskusijose, tai aš visgi bandydavau pabrėžti, nu, tą, sakyčiau, racionalų religijos komponentą, tokį, kuris nemažiau svarbus už racionalųjį, už kurio ateistai ir griebėsi, nes taip labai jau supaprastinus turbūt galima sakyti, kad pagrindinis ateizmo argumentas yra tai, kad žmogui geriau gyventi be religijos. Jeigu jis dabar atsikratė šitų prietarų, tai jo gyvenimas tuomet darosi prasmingesnis. Tai, nu, tam tikrą prasme tai, bet tas prasmingumas jis toks yra, kaip čia pasakius, labai vienpusiškas ir vienmatis, nes šiaip jau juk kažkada buvo sugalvojęs, kad apie prasmę apskritai galima mažų mažiausiai trim būdais kalbėti. Viena tai yra prasmė, kai turime reikalą su ženklais, kaip pavyzdžiui, pirmoji klasė vaikai mokosi rašto, tai jie mokosi atskirų raidžių prasmės, taip sakant, ką tam tikrą raidę atitinka jau gyvos kalbos srityje, kokį garsą, taip kad tokia raidė panašiai namelio stoga reiškia A, o apvali kaip rutuliukas O ir taip toliau ir panašiai. Tai čia yra viena prasmė. Kita prasmės rūšis tai yra tokia prasmė, kuomet mes apie tikslą šnekame. Kokia prasmė dabar mums čia sėdėti ir šnekėtis jau beveik 2 valandos. Šitai paklausęs aš galėčiau tikėtis iš jūsų kažkokių nurodymų į tikslą, kad mes siekiame kažkokio tikslo ir va, tai ir įprasmina mūsų dabartinę veiklą. Na ir plačiau įmant va šitą prasmės tipą, tai mes galime rasti daugybę žmonių, kurie susimąstę apie savo gyvenimo prasmę vis dėlto bando sugriebti kažkokį tikslą, kad aš gyvenu dėl kokio nors tikslo. Bet jūs sutikit, kad kokį gerą tikslą jūs nepaimsit, visuomet yra įmanoma paklausti su abejojant. Ar iš tikrųjų tas tikslas yra vertas to, kad stengtumės jo siekti, kitaip sakant, jis pats turi prasmingas būti. Na ir va čia, man ateina į galvą trečia prasmės rūšis, tai yra prasmė,
kuri, na, kaip tik su tuo religiniu muzikalumu, ko gero ir aiškiausiai siejasi. Aš neįsivaizduoju, kaip dabar galėčiau, pavyzdžiui, pasiklausęs to, ką Rugilė šį vakarą mums padovanojo, kaip galėčiau dabar bandyti kažkaip apmastyti visą tai kaip tam tikrą tikslingą veiklą, kad klausydamas jos aš kažkokį tikslą pasiekiau, nu kad ne, tai buvo kažkas savaime vertinga, ne dėl to, kad kažkokį tikslą pasiekėme, bet būtent savaime pabrėžiu šitą žodį. Tai va šitas ginčas su ateistais, jis, man atrodo, čia šitoje vietoje galiausiai ir vyksta, kad visgi tie ateistiniai argumentai, jie visi iš esmės padaryti iš tam tikros prasmės sampratos, kad prasmė lygu tikslas. Ir jeigu dabar mes nerandame jokio tikslo religinėme gyvenime, tai tuomet jis tampa beprasmiu ateisto akise. Bet va kaip tik čia, man atrodo, ir yra toks, nu, esminis dalykas išleidžiamas iš akių, būtent tai, kad tikslas niekados negali būti galutinis. Jeigu visą prasmę mes suprasime kaip tikslą, tai tuomet pateksime į tokią begalinę tikslų grandinę, kuri niekas nesibaigs ir galiausiai išprotėsime, jeigu nespėsime iki to laiko numirti anksčiau. Ir čia tas religinis muzikalumas šitame kontekste ir jo ugdymas, apie ką bandžiau prieš tai pasakyti, man atrodo ir tampa toks kaip ir svarbiausias dalykas, kad čia ne tiek svarbu aiškinti, kad jeigu jūs dabar gerai elgsitės, tai kai numirsit, dievulis kaip kalėdų senelis jums po dangišką eglutę dovanėlių paliks. Bet greičiau priešingai, turbūt, kad, nu, priešingai, kurio prasme, ne tai, kad negausiu dovanėlių. Ne dovanėlės čia svarbios yra, tą reikia suvokti. Klausydami muzikos, mes prasme visiškai kitaip išgyvena muzikos prasme. Kaip, jeigu norit, kaip savitikslį, kaip kažką, kas savaime vertinga ir prasminga. Tai čia pat ta diskusija su ateistais, nu bent jau, kaip aš įsivaizduoju ir kiek, kad ir nedaug, bet vis dėlto teko dalyvauti šitokio tipo diskusijose, maždaug šitoje vietoje galiausiai susitelkite tas pačios prasmės, gyvenimo prasmės, šiaip jau taip, čia apie ją turbūt šnekame. Supratimas, ką mes turime omenyje, kai sakome, prasmingas gyvenimas arba gyvenimas nugyventas be jokios prasmės. Aš manau, kad tikslas, dar kartą pakartosiu, nesupykit, tikslas čia negelbsti mūsų. Jeigu dabar bandome kažkaip užkimšti tą skylę vienokį ar kitokį tikslą nurodydami, tai nieko iš to neišeis. Nu, vat kažkaip šitai. Gal turit kas nors kokį nors klausimėlį, kurį norėtumėt užduoti? Jei taip, kilsti ranką. Jeigu ne, aš tai tų klausimų turiu tikrai ne vieną. Prašau. Kaip jūs manot apie tą posakį, kad Dievas sukūrė žmogų pagal savo atvaizdą ir pavidalą? Ir žiūrint šiuo metu, vat kur dingo tas atvaizdas ir pavidalas? Ir ar įmanoma į tai sugrįžti, ir kas gali tai pradėti formuoti žmogui?
kas, ar aš, ar Laurynas turėtų? Ne, ne, jūs. Na, aš vėl čia galiu tik tai savo tokią mėgėjišką nuomonę pasakyti, nes klausimas be abejo teologinis ir teologui reikėtų adresuoti. Kaip aš suprantu šitą tą dievo žmogystę, kas tai yra. Aš matyt esu jau žuvęs žmogus, nes man visą laiką, kai tokius klausimus tenka svarstyti, tai į galvą ateina pirmiausia, na, tokia skirtingų juslių priešprieša, būtent regos ir klausos. Kai dabar, skaitydami šventą raštą, sužinome, kad esame sukurti pagal Dievo paveikslą ir panašumą, tai tas žodžiai paveikslas ir panašumas, manau, sutiksit. Čia iš karto, na, kažką panašaus į veidrodinį atspindį mūsų vaizduotėje sukuria, kad pasižiūrėjai į veidrodį, čia mes lyg ir turėtume pamatyti kažką panašaus į Dievą, taip, nes šventajame rašte taip pasakyta. Bet, na, nežinau, kaip jums, aš tai kaip pasižiūriu, tai tikrai nieko panašaus man į galvą neteina pagalvoti, ne jau, Dievas yra va šitoks, kokį dabar mane matot čia su tą mikrofonu dar. Ne, va, aš tai čia būčiau linkęs greičiau net ir ne... Nežinau, kiek čia dabar šventvagiškai pavarysiu, jeigu pasakysiu, kad šitą vietą versdamas turbūt kitaip, kitos žodžius pavartočiau ir galbūt net ir sakyčiau, kad Dievas sukūrė mums kaip savo aidą, o ne kaip paveikslą ir panašumą. Kitaip sakant, kaip tai, ką mes pirmiausia girdime. Ką aš čia turiu omenyje? Nagi tai, kad visgi matyti, ką nors visuomet mes galime ne tik tai tuo mastu, kurio žiūrime iš šalies, kitaip sakant, nebūdami pačiame tame daikte, tam, kad ką nors pamatytume, reikia, kad būtų tarp mūsų ir to daikto atstumas. Tuo tarpu garsas, kurį girdime, jis visuomet kažkaip kitaip mums duotas, mes tarsi to garso viduje atsidurėme įsiklausydami į jį ir čia vėl ta muzikinė metafora man labai paranki pasirodo, kad žmogus neturintis muzikinės klausos ir šitos religinės klausos, nu, ar muzikinės klausos, jis negali tam tikrų prasmės elementų suvokti, būtent dėl to, kad jis į viską greičiau žiūri, užuot klausęs. Ir va čia dar pagalvojau, kad labai gali mums padėti įsiklausimas į žodžius, kai mes sakom įsižiūrėti ir įsiklausyti. Atkreipkite dėmesį, kad abudu šitie žodžiai, struktūra jų labai panaši, yra priešdėlis tas pats ir dar sangražinė dalelė, bet kai dabar pabandome pajusti, kasgi vyksta tuomet, kai mes į ką nors įsižiūrime ir kas vyksta tuomet, kai į ką nors įsiklausome. Nežinau, pritarsit man ar ne, bet aš pats tai galiausiai savo šitą klausimą maždaug taip pasakau, kad įsižiūrėjimas yra visuomet stumimas šalin. Tai yra toks net ir koketiškas žvilgsnis, kuriuo lyg ir norime prisivilioti kitą žmogų, į kurį žiūrime, jis vis tiek visuomet yra toks agresyvus, stumiantis, tarsi švytoklį, aš pastumčiau tam, kad jinai atsilenktų į mane. O klausydamas, aš vis dėlto, įsiklausydamas, vis dėlto esu greičiau pirmą
viduryje, pačiame viduje to, į ką įsiklausau. O antra, tas įsiklausimas, jis greičiau yra toks atsiverimas, ne atstumimas, bet atsiverimas tam, kad garsas pats į mane įeitų, užuot aš jį kaip ar stumdinamas ar kitaip manipuliuodamas jo savo padaryčiau prasmingu. Nu, tai čia tas, nežinau, ar čia dabar negausiu pylos nuo Lietuvos vyskupų konferencijos už tokias kalbas šventojo rašto interpretacija tokia nekanoniška, bet man atrodo, kad va čia tas regos ir klausos skirtumas jūs gali padėti šiek tiek aiškiau suvokti, kas čia galėtų būti turimo omenyje. Nes dabar nu tiek hebrajiški žodžiai, kurios pradžios knygoje toje vietoje atrandame, jie tiesą sakant nėra susiję tiesiogiai su rega. Juos galima suprasti ir kaip, nu taip kaip aš čia siūlau, kaip klausos tam tikrą atitikmenį, reiškia vietoj atvaizdo aidas. Va šitaip trumpai rezimuot galėčiau šitą mano siūlomą interpretaciją. Nežinau, kiek čia man pavyko pataikyti. Tai aš pabandysiu paklausti ir pažiūrėti tada, ar šitą situaciją gal kažkiek pagryninti. Ar aš teisingai supratau tada, jeigu klausimas buvo kolegos, kad kas yra nutikę su tuo mūsų atvaizdu ir panašumu, ir čia šiaip irgi teologinė diskusija, nes kaip parašyta, kad Dievas norėjo sukurti žmogų pagal savo atvaizdą ir panašumą, po to parašyta, kad sukūrė tik pagal atvaizdą, o panašumas kažkur liko ir nepaminėtas toliau. Ir tada yra teologinė interpretacija, kad panašumas turi būti įgytas, nes atvaizdas yra duotas, o panašumas turi būti įgytas. Tai čia toks kaip atidi pradžios knygos studija, taip tai jis rodo, bet kur tas atvaizdas yra dingęs ir tuo pačiu panašumas, tai ar tada remiantis to, ką jūs dabar pasakėt, galima sakyti taip, kad tiesiog galbūt esame linkę daugiau bandyti žiūrėti ir, nu, kad reikia žiūrėti, bet tyrinėti, aiškintis, kažkaip taip vat iš šono, visą laiką yra atstumas, kaip minėjot, ir dar netgi yra dar stumintis, tas pats žodis, ar ne? O įsiklausyti reikia kažkaip atsiverti. Ir tada, kas yra atsitikę, tai galbūt, kad mes esam užsidarę per daug ir mes norim tyrinėti, bet mes nenorim įsiklausyti. Ir tada ir gaunasi, išėjant tokia galbūt situacija, kad tarsi aš nesu, Naglis Kardelis, jūsų kolega beje, yra sakęs irgi taip, kad tai reikia, kalbant apie tikėjimą Dievą, tai reikia atsiverti Dievo buvimo galimybei. Tai yra pirmas žingsnis, tiesiog atsiverti šitai situacijai ir tada galbūt tas sielos ausis, nuo ko ir šitas renginio pavadinimas, kažkaip ir pasieks šitie dalykai. Ir tada, nežinau, tas atvaizdo aidas kažkaip mumis ir pasistebės, arba mes pastebėsim jį kitose, nes irgi kalba tikriausiai klausimas, kai yra taip užduotas, turim omeny matyti, aš taip spėjau. Karai, visokie mūsų viens kito nekentimas ir panašus tokie dalykai, ne, kad galbūt savęs tam tikrų prasme nekenčiame ir kito žmogaus ir žalojame tiek save, tiek kitus, nebūtinai fiziškai, bet įvairiais būdais. Ne? Ir ar tada problema ir yra tas, tada akutas atvaizdas yra propolės, kad mes nesim linkę klausytis? Nu, manau, kad taip. Galima šitaip sakyti. Netiesioginę prasme, bet būtent netiesioginę prasme, bet perkeltinę klausytis, tai reiškia. Na, ne mūsų klausyti atsisėdus, čia kitoks. Kitokie. Ne mūsų klausyti atsisėdus šiandien, apie tai mes kalbame. Mes klausomės. Mes esame ausis, kuri įsiklauso į garsą. Na taip, pagal šitą klausimą analogiją, klausimo praktikos analogiją, man atrodo, čia galima gana svarbius dalykus užčiuopti, būtent religinio gyvenimo srityje aptinkamus ir dabar tą sekularizaciją ir postsekuliarų būvį kažkaip panašiai. Aš būčiau linkęs traktuoti, kad tai yra toks, nu taip, tam tikrą prasme, toks savos negalės pripažinimas. Tai yra pirmas žingsnis, o antras žingsnis, tai kaip jau šiandien bažiau šnekėti, tas toksai
religinės klausos lavinimas. Tai šią prasme, aš nežinau, Laurinai, ar esame ne kartą apie tai kalbėję, diskutavę, ar pritarsit man, kad visgi tas apologetinis projektas, jis toks kur kas racionalesnis negu tai, ką aš čia turiu omenyje, kaip dabar ugdyti klausą, užuot kūrus argumentus pagrindinius tam tikrą dalyką. Bet aš tai čia nematau didelio prieštaravimo, nes vis tiek bet kokia argumentacija jinai turi remtis į kažką. Kitaip sakant, turi būti aksijomos, kurios priimamos be įrodymų. Ne? Ir klausimas, kokiu būdu jos yra priimamos. Nu, aš tai sakyčiau, kad tokiu būdu, kokiu mes išgirstame greičiau, ne pamatome kažką. Išgirstame ir aiktelėjome, nustebę ir nuščiuvę, šit kaip ir viskas, daugiau nieko nereiškia. Aš prisiminiau dabar vieną kartą labai mane sužavėjo profesorius Vytautas Landsbergis, kuris, nepamenu dabar, ten koncertas buvo kažkoks, kur Petras Vyšniauskas grojo saksofonu ir paskui Landsbergis į sceną užlipęs palingavo savo profesorišką galvą, taip sako Petrai, teisingai, taip ir yra po to, kai jisai sugrojo. Tai šitas epizodas labai taip įstrigo man, kaip patvirtinantis mano šitą hipotezę, kad visgi yra dalykų, kuriuos mes patiriame tokiu būdu, kad jau jokių abejonių negali kilti. Ir tai yra pirminiai dalykai. O visa kita yra tokios pagalbinės konstrukcijos, lyg pastoliai, kai dabar statant pastatą reikia šiek tiek aukščiau pasilipti, tu gali susimūryti tas lentynėlės, bet paskui vis tiek visą tai pašalinama ir štai šitos bibliotekos pastatas, kuris man labai stiprų įspūdį padarė, pirmą kartą jį pamačiau šiandien, jis stovė ir nieko daugiau nereikia ir mes čia esame jame ir kalbame. Tikriausiai šiam vakarui jau pakaks kalbėti, laikas nenumaldomai eina, yra toks žodis nenumaldomai. Kaip prie šventės dažnai yra vartojamas, kad šventės nenumaldomai ateina, tai nenumaldomai mūsų laikas baigėsi. Tai mes užbaigsim Rugilės dar vienu atliekamu kūriniu ir po to aš jau nieko nebesakysiu. Nei taip, nei ne, nei išbaiginėsiu, man atrodo bus geriausia taip ir tiesiog pabaigti. Kai jisai pasibaigs, žinosit, kad viskas ir pasibaigė. Tada, o ačiū Jums, profesoriau, ir dėkuoju visiems iš anksto, dar ne visai pasibaigus, bet beveik pasibaigus, kad atėjote ir viliuosi, kad dar pavyks mums pasimatyti Anykščiuose, Rukmergės rajone ar dar kur nors kitur. Tai dar kartą ačiū, profesoriau, ačiū Jums ir... Aš irgi noriu padėkoti Laurinui už tai, kas organizavo viską ir mane pakvietė ir visiems Jums, kad ištvėrėte iki pabaigos. Ačiū labai.